Labas, čia Mantas iš Matiekos vėl toliau spręsiuosi uždavinius pavyzdinės užduoties. Taip, 19 pratimas, toks šiek tiek painesnis ir sunkesnis trigonometrijos. Tai turim dvi funkcijas, jeigu mes bandytumėm grafiškai išspręsti, tai ir pabandysiu pabrėžti, kaip tai atrodys grafiškai. Tai tiesiog iš akies nusibrėžiu kosinusų funkciją, tai imu periodas, kas 2π į vieną pusę ir 2π į priešingą. Ir žinome, kad kosinuso funkcija, kada jinai pasiekia 0 čia ir čia, tai ties π pusiau, užsižymėsiu π ir 2π, tai susidedi esminius taškus ir jeigu juos sujungsiu, tai pasiekia ties π pusiau 0 ir tada funkcija tampa neigiama. Ir nuo π ant π pasiekia savo mažiausią reikšmę, tai -1 ir kyla iki kol užbaigs pilnai periodą, kas 2π. Ir į tą lygiai taip pat į priešingą pusę, tai pasiekia mažiausią reikšmę, tada kyla ir šiam konkrečiam uždaviniui reikės man abiejų pusių, tiek į kairę, tiek į dešinę, pažymėsiu -π ir -2π. Taip, ir pasakyta, kad ieško suskirtimo taškų apsišių arba suskirtimo taškų suskirtimo taškų x, jis susirandu, kam lygus arksinusas. Tai arksinusas nuo minus šaknies iš 3 iš 2. Žinau, kad šaknis iš 3 padalinti iš 2 yra 30, tai arksinusas bus 5/6. Tai padalinti iš 2. Tai vienas iš jų bus 5/6. Tai vienas iš jų bus 5/6. Užžymėsiu plius minus, kadangi yra lyginė funkcija π ir aišku plius 2πk. Taip, tai turim dabar vieną sprendinį 5/6 π maždaug čia. Ir kitas sprendinys minus 5/6 maždaug čia, minus 150 laipsnių. Tai jeigu nubrėžčiau tą tiesę, mes matome, kad šitas sprendinys atsikartos kas 2π. Tai jeigu čia yra 5, tai yra minus 5/6 π, šitas sprendinys atsikartos ties minus 5/6 π, jeigu mes pridėsime plius 2π ir kai grafikas banguos, kas 2π, jisai įgaus tą pačią reikšmę. Tai aš jeigu dabar pratęsčiau iki dar 2π, tai keisiu spalvą, kad būtų raudonai. Tai jeigu turėsime 3π ir 4π, padarysiu dar vieną periodą. Matome, kad tas taškas, kurį žymiu žaliai, jisai kartosis kas 2π. Tai dabar bus minus, žaliai pasirinkti, tai bus lygiai tas pats pradinis minus 5/6 π. Čia buvo pridėtas 2π, pridedam dar 2π, gaunam plius 4π ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Dabar lygiai tas pats, jeigu paimsiu, mėlynai pažymėsiu štai šį tašką 5/6, tai pažymėsiu, jeigu šitą tašką 5
5/6 pi, kas 2 pi, mes gausime lygiai tą patį tašką. Šitas taškas bus permestas į 5/6 pi ir plus 2 pi ir taip toliau be galo be krašto. Ką mums prašo duotas, kad sritis tarp 4 pi ir 11 pi, galiu aš paimti vieną tašką ir tiesiog susirasti, kartoti, kas 2 pi ir rasti visas jo reikšmės. Tai jeigu paimsiu dabar žalią tašką, pasižiūrėti, kokios jo bus toliau pratęstos reikšmės. Tai turim minus, skaisiu žaliai, tai turim minus 5/6 pi ir kad sekantis taškas, kad man būtų paprasčiau, aš tiesiog imsiu skaičiuotuvą ir imsiu be pi. Išsivalysiu. Taip, tai turim 5/6 ir tiesiog dabar pridėsiu prie to 2. Tai matome, kad per mažas taškas, pridedu dar jeigu 2. Matome, kad jau šitas taškas tinka, tai bus 29/6. Tai parašau, gal šiek tiek, kad tvarkingiau rašyti, tai imam 17/6 bus per mažas, tai rašysiu keletą taškų. Tai 17/6 pi, tai šis taškas per mažas. Tada sekantis taškas bus pasikartojantis, tai plus 2, tai 22, matome, kad jisai yra 29/6, tai yra virš 4, tai tinka. 29/6, tai imam 29/6 pi, tai 29/6 pi, tai jisai bus iš mūsų reikiamų intervalo. Pabandau sekantį tašką. Aš galiu suapvalinti, kad tas 11/2 bus tas pats, kas 5,5 pi. Čia skaičiuotuvų naudojant skaičiuotuvu, kad susipaprastinti. Tada sekantis taškas plus, jeigu dar 2 pi pridėsiu, jau gausis virš 6, tai 41/6, 41/6 pi jau bus netinkamas, tai tiesiog aš atsirenku, kad mano tinkamas taškas iš to intervalo yra 29/6 ir lygiai tą patį darau su kitu tašku. Tai kitas taškas bus teigiamas, tai kuris žymė, kitas taškas bus 5/6 pi ir eisiu, išrašysiu keletą tinkamų reikšmių, naudodamas skaičiuotuvu, kad atsirinkti teisingą intervalą. Tai dabar 5/6. Sekundėlę, gal šiek tiek susimaišiau, susižymėjau ne teigiamas, o neigiamas. Tai aš tiesiog pasitaisysiu šito vietoj. Ėmiau teigiamas reikšmės, tada apačioje imsiu su neigiamu. Tai ką reikės padaryti, tiesiog pasirašyti minusiuką prie. Minus 5/6, tai bus vienas taškas su minus 5/6, tada jeigu pridėsiu periodą, gausiu 7/6. Tai imsiu sekantis taškas 7/6 pi, čia aš sukeičiau spalvas. Tai šitas taškas yra 7/6
6, bet matom, jisai yra netinkamas dar. Tada sekantis taškas bus, jeigu pridėsiu 2pi, tai pridėsiu 2, gausiu 19/6, tai sekantis taškas bus, štai šis taškas bus 19/6 pi, jis matome irgi dar per mažas, tai 19/6 pi yra per mažas, kol kas dar netinkamas, reikia eiti toliau, tai sekantis tada bus taškas, jeigu pridėsiu 2, gausiu 31/6 ir matome, jisai dar tinkamas tas taškas, tai 31/6 bus sekantis taškas, tai 31/6 pi, tai žinoma, šitas taškas bus reikalingas ir dėl viso pikto, aišku, tikrinti nereikia, akivaizdžiai matosi, kad sekantis taškas bus didesnis, bet tiesiog įdomumo dėlei įrašysiu. Tai plus 2, gaunam 403/6 ir jau yra virš 7, tai gerokai viršyje periodą. Tai kiek čia dabar? 403/6, tas taškas irgi netiks, tai bus per didelis. Tai ką dabar mūsų reikia padaryti, atrinksiu dabar taškus, kurie yra tinkami, koks čia buvo, 31/6 buvo tinkamas, tai šios reikės abudu sudėti ir jeigu jos sudės, kiek čia gausim sumą 29 plus 29/6 sudedam su 31/6 pi, gaunam 66 pi arba 10 pi, jeigu padalinus. Tai atsakymas dabar bus m lygu, tai atsakymas pavidale bus 10 pi, nežinau, tai turbūt m bus lygu, kaip suprantu, 10. Tai toks uždavinys gan painus iš tikrųjų, bet ką padarysi. Gerai, tai tada iki kitų video, ačiū žiūrėjusiems ir laukite kitų uždavinių.